Sens, narkomans, toks jau viską gyvenime matęs, viską išbandęs. Prabun laukuose kažkokiuose. Eik tu savo, pakel galvą. Nieko aplinkų nėra iš viso, nei namų, nei medžių, vien laukai. Ir galą nesimat. Nu galvoju, nu ką daryti, reikia eiti. Eina, einisai. Ir vidury tų laukų. Kanapių laukas. O Jėzus Marija. Nu da taip pasisekė nėra būdų. Ras, taigi prisiskinė tų kanapių. Susisuka, parūkė. A ką gera, ką gera. Nu ir taip savaitė jisai. Nu galvoju, reikia eiti, kiek čia reikia tos stupėsi, žinai. Prisikiša tų kanapių visur kišenėse. Visur. Kiek galėjo? Ain toliau, ain, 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 ain. Žiūr, aguonų laus. Eik tu, nakui, nu kaip čia sekas, tai seka. Ras, taigi, švirkštelį įsitraukė, ras, susileido, žinai. Kaifuoju visą savaitę. Kaifavo, kaifavo. Nu, blema, sako, gali reikia eiti jau. Nu ir tik prisikiša tų aguonų, kiek galėjo, supranti, jau visas įsipūtęs. Nu ir ain, ain, girčia. Šunis luot pradėjo. Oba, galva pakirt. Žiūr, mentai su varanokais. Ain. Ant jo pusės, tas į kitą pusę. Iš kitos pusės irgi žiūr, šunis loj, irgi varanokai. Mentai, karočiai, apsupa, blavą padarė. Aik tu nako, galvo, kiek aš jie prisikišęs visko turiu, tik iki gyvos galvos gausiu. Atgal į kalėjimą grįžti nebenoriu. Galvoj, ką daryt? Ir žiūr per tą lauką šešias kengūrą šokinė, tik piu, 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 piu. Greitai galvoj, ką čia daryt? Lemba, jeigu nusirengčiau, prisijungčiau prie tų kengūrų, gal neįtars. Nu taip ir padarė, nusirengė, prie paskutinės prie kengūros prisiklyjavo, supranti, ir tik šokinė iš paskui, piu, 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 piu. Tik galinė kengūra atsisuko. Durniau tu, nusimau kojnes, nes visus išduosi. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.